Labą dieną, esu Viktoras Aksionovas, atlieku bausmę Vilniaus pataisos namuose, nuteistas pagal 281 straipsnį, vairavimas be teisių, neblaivas, 4 metai 10 mėnesių. Pakankamai griežta bausmė, 4 metai 10 mėnesių, tai turbūt dar kažką buvo griežtai padaręs, kad tokia gavo griežtą bausmę? Ne, nebuvau, vairavimas be teisių ir girtas, čia jau baudžiame bylą eina iki metų. Laiko, tai man po 4 mėnesių, po pusės metų lygtinumo gaudavau, po to prisikaupė ir viskas, na, ir atsidūriau čia. Ir prieš tai nebuvot to taisos namuose? Ne, ne. Bet teistas buvot, iš viso dabar esat 12 kartų? Taip, 13. Dabar jau 13 nuteisė paskutinį kartą jūs dėl to, kad pasišalinot iš įkalinimo įstaigos ir nesugrįžote ją. Jo, buvau aš Pravieniškėse, pradėjau atlikinėti bausmę Pravieniškėse, trečias sektorius. Labai sunkiai, su advokatų pagalba išėjau be sargybą. Išėjau be sargybą, buvau perkeltas į Vilniaus be sargybą, kadangi čia ir darbas, ir šeima, ir lengviau biškiai. Nu, pradėjau dirbti, kaip pas mus be sargybų statusą turintys žmonės gali turėti tokią galimybę parvykti namo. Trim parom, vieną kartą į 3 mėnesius, man atrodo. Rašiau 3 kartus prašymą, kad išleistų. Nu, niekaip, nežinau, kokia priežastis, bet buvo neigiamas atsakymas man. Nu, ir vietoj darbo, vieną dieną vietoj darbo sugalvoju nuvažiuoti namo. Iš ryto išvažiavau iš įstaigos, kaip į darbą, bet ne į darbą nuvažiavau namo. Nes namuose pas mane laukia 5 vaikai. Ir žmona kaime, o namas yra avarinis būklės čia dar. Nu, avarinis būklės, geriau tai pasakyti. Tai ten ir langai reikėjo keisti, ir krosnis, ir elektra ten. Brolis 3 metai kažkaip bandė ten padėti, bet irgi turbūt atsibodo jam. Nu, ir dėl to ir prašiau aš trim parom namo parvykti. Tai buvau įrodęs prašymę, kad tokia yra situacija, noriu pagelbėti šeimą. Nu, nuvažiavau, galvoju per vieną tą darbo dieną. Kažką vis tiek sugebėsiu ir grįšiu atgal, bet dėja grįžtu atgal ir pamiršau aš namuose kuprinę. O kuprinė buvo mano leidimas iš besargybos. Skambinu žmonai, sakau, kad aš grįžtu kuprinės, nes pamiršau kuprinę. O jinai man pranešė, kad tavęs jau čia laukia. Jau iš patas... Ta pačia diena, kai pasišalino? Taip, taip, taip. Nu ir viskas, laukia, laukia. Sakau, reikia man pasikalbėti su pareigūnais. Paėmiau telefoną, paskambinau pats Vilniaus pataisos namų vieną iš pareigūnų ten. Ir paaiškinau dalyką, kad taip ir taip, vat, nepaleidžia mane, sugalvojau pats vykti namo. Ir jie, ką man atsakė, labai keistai buvo man tai girdėti, bet sako, mes suprantam tave ir patys nežinau, dėl ko manęs nepaleidžia. Trim parom nesupranta to, nes viskas pas tave gerai, pradėjai mokytis, dirbti, mokėti antstoliam ten turi užsiskolinimą, nu viskas tvarkoj, kaip ir turėtų paleisti. Nu, sako, buvom pas tave namuose, matėm visą situaciją, viską jie matė savo akim, 5 vaikai, koks namas, kaip gyvenam ir taip toliau. Nu, sako, gerai, susitarėm, kad aš rytoj grįšiu. Nu, aš taip... Kodėl ne tą pačią dieną? Nes aš jau žinojau, kad jau... Išsiaiškėjo tas mano poilgis, jau pažeidimas padarytas, maršruto pažeidimas. Ir kad būsiu grįžintas į Vilniaus pataisos namus, į, nu, į bausmę. Tai galvoju taip ir taip jau. Tai jau galvoju, žinau tokį dalyką, kad 3 paras, jeigu per 3 paras neatvyksti, eina jau tada paieška ir baudžiam bylą. Tai aš galvoju, dar turiu laiko, dar kažką padėsiu šeimai. Jie, nu, jie kaip ir nesutiko, aišku, bet jums nebuvo pasirinkimo. Aš pasakiau, kaip bus ir viskas. Ir gerai, aš atvažiuoju namo, jų nebuvo jau namuose. Ten palaukė biškį, bet aš atvažiuoju, jau nebuvo, aš prabuvau namuose. Kitą dieną atidarau departamento puslapį ir žiūriu paieškomas. Ir tada supratau, kad kažką aš suklydau. Reiškia, jau paieškomas, jau baudžiamojo bylo. O ten buvo tik tai departamento paieškomas. Dar nieko nebuvo baudžiama ten. Galėjau dar grįžti ir viskas būtų gerai, bet aš sigandau, pagalvojau, kad jau viskas, bus teismas, taip ir taip, ir
Sudėjau, nuvažiavau parduotuvę, nupirkau daiktų dar, sudėjau krepšį, pasiruošęs buvau pataisos namus, viską. Daiktų ir, savo į taip, kalbės? Taip. Ir sėdėjau namuose, padariau daug dalykų. Per 7 paras padariau tiek dalykų, kad iki 20 metų tiek nepadaręs. Niekur turėjau ir turiu tą problemą su alkoholiu, kaip jau pasakojau, kad teistas už vairavimą ir dar girtas. Bet va, per 7 paras nebuvo net minčių išgert man, ar ten kažkur tai eit, kažką vokti ir taip toliau, ar pas draugus ir dar kažkur. Buvau namuose su vaikais, su žmona ir dariau ūkio darbus. Tai tas 7 paras pareigūnai neatvažiavo? Atvažinėdavo du kartus, trečią kartą jau. Tai kaip jūsų nerasdavo, jeigu jūs buvot namuose? Jo, aš buvau prie šulinio, leiskim, aš einu į mišką ruošt malkų ir jie tuo momentu atvažiuoja. Tai manęs namuose nėra. Išvažiuoja skambina man, aš pakelbėjau telefoną. Jie antrą kartą atvažiuoja, mato, kad tas telefonas, su kuriuo su manim kalbėjau namuose, randasi, bet manęs vėl nėra. O aš prie namų netoliesi. Bet jie neieško, jie paklausė ir viskas. Ir išvažiuoja, jau trečią kartą atvažiavo. Aš buvau biškė nuvažiavęs iš namų. Nu, ten vis tiek mūsų kėmė, bet ne namuose buvau, prie namų mašinai. Ir viskas, atvažiavo pareigūnai, aš jau už mašinos, sakau, nu, nesiruošiu, neįbėti nieko. Gerai, paėmiau tą krepšį, žmonės iš karto išnešė man tą krepšį, va, sudėta viskas. Nu ir viskas, atvažiavom čia. Tai dalykas tas, kad čia nekaltinu aš direktoriaus nieko, kad neišleidė, gal nepasitikėjimų nebuvo, nes buvau naujokas. Iš Pravieniškio atvažiavęs čia, iš karto pradėjau prašyti trim parom, viską čia. Bet dalykas tas, kad mane atvežė čia ir paaiškino tokį dalyką. Tu parašyk pasiaiškinimą, nes tave reikia nubausti vis tiek už to pažeidimą kažkaip. Aš per 3 metus Pravieniškėse dalyvaudavau visur. Netgi turiu tokį lapą, kur man atrašė, kad daugiau man nieko negali suteikti. Aš tada pradėjau pakartotinai. Ir tokius kaip alkoholininkus kursus 6 kartus baigės. Jau ateidavau 6 kartą, tai man sakė, gali pats jau pravest. Netgi tu viską atmintinai jau žinai, nu, sakau, bet daugiau nieko neturit jūs. Nu ir taip toliau, ten ir smurto prevencijos, ten ir apie vaikus, nu, žodžiu, ten daug, 58 padėkos turi lapas, kur ten labai sunku jūs gauti. Nu, bet ir gavau lengvą grupę. Nu, pasistengiau, davė man lengvą grupę ir toliau dirbau su savim. Norėjau keistis, iš tikrųjų norėjau keistis, buvau, rašiau net teismui. Tokį laišką rašiau, kad esu dėkingas, kad mane pasiuntė vis dėlto į tą pataisos namus atlikti bausmę. Tiesiog, kad per griežtai biški, bet kitaip gal būčiau nesustojęs gerai. Ačiū Dievui, kad nepadarėjau jokios avarijos ir neužmušiu žmogų. Bet pataisos namuose tik tai supratau, kad klaidą dariau. Nu ir viskas, nu ir išėjau į tą besargybą. Išėjau besargybą, nu, va, tokia va situacija, būdų papaliau čia atgal. Parašiau tą pasiaiškinimą, parašiau viskas atvirai, kaip ir dabar pasakoju. Kaip ir, nu, nėra kas liepti, kaip ir yra, taip ir parašiau. Paprašiau direktorius, kad atleistų ir suprastų, kad labai griežtai mane nebaustų, bet ir tikrai tikėjau, kad taip ir bus. Nu, nubaus, aišku, bet jau ne taip grįžtai, kaip dabar mane nubaudė. Tai teismas už tą pabėgimą, ką jums? 3 mėnesiai. Gavau 3 mėnesiai ir dar advokatas apskundė, prašydamas baudą. Pakeisti 3 mėnesius į baudą. Ir šiandien kaip tik teismas pas mane. Tai jūs į laisvą turėjote išeiti 23 metais kažkada? 06-19. Dabar nusikėlė dar 3 mėnesiais? Taip, taip. Ir nu, dabar vat, vis tiek praėjo šiek tiek laiko, jau kaip galvojat, ar gerai pasielgėt va, tą savaitę, nepasirodydamas į kalimą įstaigoje? Ar iš visai reikėjo, ar vertėjo važiuoti? Nes netekot viso to, ką turėjo. Taip, dar va, pamiršau paminėti, prieš padarant tokį va, žingsnį, aš žinojau, kad aš galėjau po savaitės būti jau laisvas, nes buvo pas mane komisija. Aišku, nepraleidau komisiją, bet advokatas vėlgi apskundė į teismą ir teismas iš dalies patenkino mūsų skundą. Iš dalies. Lygtinio paleidimo komisija. Taip, taip. Mhm. Ir aš žinojau, kad po savaitės bus pakartotinė komisija ir daugiau, nu, 80%
kad aš išeisiu namo. Ir žinodamas tai vis tiek aš neturėjau, tiesiog neturėjau kito pasirinkimo, tik tai reikėjo važiuoti namo ir viskas. Bet tai būtumėt po savaitės atvažiavęs, būtumėt, niekas nepasikeitė? Bet jo, bet jeigu neišeisiu, 80, o ne 100%. Tai čia galima sakyti, kad planuotas jūsų tas išvykimas buvo? Ne, nebuvo planuotas, kadangi aš nežinojau, kad aš šią dieną važiuosiu namo. Aš jau darbą atvažiavau į Žalgirio stotelę, ten turėjau mane pasimti. Ir žiūriu, vėluoja vairuotojas 20 minučių, aš skambinu jam. Sako, pamiršau tau vakar pasakyti, kad mes šiandien nedirbam. Nu, nedirbat ir nedirbat, nu, viskas aišku, o objektas mūsų buvo Molėtuose, argi ten nenuvažiuosiu pats. Aš grįžtu atgal, jisai vėl man skambina, sako, bet jis žino iš kur aš ir iš vis mes pažįstami. Ir jisai sako, man aš važiuoju į tokią tokią pusę, jeigu nori, vietoj darbo galim nuvažiuoti. Nu, ir pas mane mintise, man tai reikingi, aš sutikau. Ir su Joriu nuvažiavau, bet jisai savo reikalais ten, mane paliko namuose ir nuvažiavo savo reikalais. Bet jeigu būtumėt grįžęs tą patį vakarą, kaip planavot, būtų tas pats? Būčiau tada tiesiog grąžintas atgal ir nežinau, kaip toliau. Nu, teismų nebūtų, bausmės dar nedadėtų, aišku. Galbūt ir lengvos grupės nebūčiau pražadęs ten. Nes lengva grupė kaip čia pasakyti, man dabar kaip jau... Dar vieną nusikaltimą padariau, būdamas pataisos namuose, man jau jokie lygtiniai paleidimai yra netaikomi. Švis nieko yra netaikoma, o lengva grupė reikalinga tik dėl to, daug žmonių reikalinga tik dėl to, o man jinai niekada nebuvo reikalinga tik dėl to, man jinai buvo reikalinga bendrauti su šeima. Nes 5 vaikai, jie vienu metu negali atvažiuoti, yra apriboti pasimatymai paprastai grupė. Taip pat ir skambinti 15 minučių, su 5 vaikais nepakalbėsi tikrai. Ką žmona sakė, jūs reaguodami į tokį poilgį jūsų? Nu ką, jinai gal galvoja kitaip, bet sako, nu kaip yra, taip yra. Tai iš pradžių gal džiaugiasi, ne, kai atvažiavo to po to, kai jau paaiškėjo, kad jau... Kai pradėjo mane ieškoti, jinai tikrai jinai mane netgi ne tai, kad atsiūlė, jinai net prašė pasiduoti, važiuoti pačiam. Ir brolis mano irgi atvažiavo pas mus, sako, dabar aš tave nuvešiu, iš karto va, viskas bus gerai. Aš sutikau, sakau, tikrai važiuosim, bet biškį dar palauksim. Labai tai buvo, nu, malonu su vaikais pabūt. Aišku, nors tokia situacija, ieško tavęs, bet aš kaip jau gynėjau, nelabai ten kas ir ieškojo. 3 kartus per savaitę, 2 kartus atvažiavo, 3 kartą paskutinis buvo jau. Bet tai nekeičiat situacijos. Ne, taip. Jūs dabar apskundėte, nesakėt nuosprendį, tai ko jūs prašot, ko jūs nesutinkat su paskirta bausme? Būtume mes sutikę su paskirta bausme, bet kadangi mane jau čia advokatas sako, tave jau nubaudė ir ten, tai dabar dar 3 mėnesiai. Ir plus dar jokie paleidimai netaikomi yra tau, viskas iki galo. Tai mes paprašom, pas mane buvo darbo užmokestis 1800 eurų. Tai jeigu pakeistų į baudą, tai turėčiau galimybę išėjus į laisvę sumokėti tą baudą. Tai jūs laisvę ir gaudavo tokią algą? Nu, plus minus, tai buvo ir daugiau. Mokėdavo ne taip, kaip būnant teistėjai, ten dirba ir gauna 50-100 eurų? Aš savo darbą turėjau. O ne pataisos įstaigoje dirbu aš, o savo laisvį darbą. Pas mane mintysė buvo, kad niekas nesužinos. Aš nuvažiuosiu, grįšiu ir toliau. Taip ir eis viskas gerai. Turėjot daug problemų su alkoholiu, dėl to vairavot neblaivus, buvo atsilaikytas ir be teisių. Kaip čia tas gyvenimas taip pasisuko? Nu kaip, nu nežinau, netgi, nu, nuo ko čia pradėt, nu gal... Gal dėl to, kad be tėvo augau, nu, nežinau, tiesiog kaimas, draugai, mačiau tik tai alkoholį ir viskas. Vieną kartą, antrą kartą pabandai ir viso. Ir dar vairavimas tas, nes pirkdavom mašinas, ardydavom, mašina visą laiką yra, sėdi ir važiuoja, pagauna vieną kartą, antrą kartą ir prisikupė teisėjai. Tai pavadin galima gailėjo, kad šeimą turiu, tikėjo, kad gal pasikeis smugus ir prisikaupė. Teisė, ar turėjot vairavimo pažymą? Niekada neturėjote, ne?
Tai kiek kartų buvot pagautas ir kiek iš jų kartų buvot neblaivus? Visi. Visi, tai o visi? Net nežinau. Gal 10 kartų tikrai. Tai policijos pareigūnai vietiniai turėjo jūs gerai pažinoti? Taip, nereikėjo ten važiuoti, jeigu stovi policija, daleiskim, ir jeigu matai, kad stovi, gali jau pravažiuoti ir gal nesustabdys tave, bet jie jau matė, jeigu pamatys, kad aš vairuoju, jie jau žino, kad reikia stabdyti. No. Bet niekada nebandžiau bėgti, nieko, sustoju, kaip yra, taip yra. Kiek pripūsdavot promilių? Iki 2, iki 3 buvo. No. Ir nu vis tiek pagauna, tai kam važiuoti, jeigu žinai, kad jau tas galbūt nebaudžiamumas buvo? Ką jūs gaudavot, kokias piniginės baudas jums skirdavo, ar ką? Pirmai jo, piniginė bauda ten 1500. Dabar va, iš visos už tą vairavimą turiu 30 tūkstančių. Valstybė čia skola. Taip, taip. Ir 5 metai beveik. Ir teismas, eina teismas, duoda tau dar 4 mėnesius, ten turi jau 1,5 metų, dar 4 mėnesius, bet tu automatiškai tave pagauna, padarai pažeidimą, tai dar į probaciją, tave kviečiasi vėl rašyti pasiaiškinimą, 3 pažeidimai ir siunčiasi dokumentą į teismą, prašydami, kad mane pakeistų bausmį, realinį bausmį pakeistų. Bet va, 3 kartus kreipiasi į probaciją ir vėlgi 3 kartus ir vis tiek likau laisvėj. Žodžiu... Tai gal buvo ženklas, kad būtų jau laikas sustoti, jeigu va, taip, teismas pasigailė? Tai, suprantate, atsikeliai iš ryto ir blaivas. Tada mastai kitaip, viskas nebegarsiu, apie vairavimą iš vis pamiršt, su žmona kalbėsi, viskas gerai, pradedi dirbi, vėl kažkokie draugai ir dar kažką. Ir vėl pradėti gerti, ir vėl tas pats. Tik tai užgeri ir viskas. Kur važiuodavot? Po kaimus ten. Pas draugus kažko, tai ar tiesiog pasivažinėti, pasirodyti? Buvo taip, kad tiesiog pasivažinėti. Į parduotuvę kokį dar nuvažiuoti, reikia ten dar alkoholį nupirkti. Į tą parduotuvę galinį, iki parduotuvės net nenuvažiuoti, jau sustabdo, arba atgal grįždamas. Ir viskas. Netgi buvo taip, kad vienam sustabdė, važiavo. Pro šalį pamatė, užvažiavo, o aš kaip tik norėjau išvažiuoti ir viskas, nespėjau net. Bet vis tiek jau skaitusi, aš kaip už vairą buvau. Tai kiek automobilių netekot? Daug. Daug. Kaip buvau pagautas, tiek ir netekau. Ja. Bet automobiliai nebrangus buvo, nes kaip ir neapsimoka brangų pirkti. Nes jūs žinot, kad pagausit viskas? Jo, jeigu reikės padovanot, tai... Rašė teismui, dėkojot, kad vat, jūs, sakoma, išgelbėjo nuo to alkoholizmo, kaip čia pavadinti, ir pastatė ant kojų? Ne, neišgelbėjo nuo alkoholizmo, o padėjo suprasti savo klaidus, kuris padariau, nes akivaizdu, kad aš nebūčiau supratęs, jeigu būčiau laisvį lykęs vis tiek. Ten prisikauptų man ir 10 metų to bausmės. Bet tiesiog, kad biškį per vėlų būtų iš... Man užtektų gal 1,5-2 metai pasidėti ir suprasti su savim, padirbti čia ir viskas. Nes aš supratau, kaip papuoliau kalėjimą, supratau, kad mano šeima liko laisvėj, viena, be pagalbos. Čia jau yra reikalų susimastyti, priežastys pagrindinė. Po to pusę metų gal... maždaug pusę metų nieko neveikiau iš vis. Sėdėjau tą bausmį likti ir viskas. Bet po to biškį pradėjau galvoti, kad reikia kažką dirbti su savim, bandyti. Pradėjau, gavosi vieną kartą, antrą kartą, sakau, šis kartus. Dabar nesu užtikrintas, kad aš išėjęs į laisvę nežiūrėsiu tą būtelį. Kodėl? Nes negaliu, tai negali niekas pasakyti. Apie tokį dalyką, visko gali būti už vartų. Bet tikrai norisi tikėti, kad nebus jo, o kaip bus, tai bus. Bet manau, kad pavyks man. Bet ir į kalinimo įstaigą galėjot išgerti? Nors kiekvieną dieną. Bet nebuvo pagundų? Ne, nebuvau toks, įsigandęs,
Nes to... pirmą kartą pakliuota, ne? Ne taip, kad kalėjimu išsigandau, išsigandęs. Netgi ir dabar gal biškį yra ta baimė alkoholistas, nu. O dar ten. Aišku, būčiau gal vartovęs, gal būtų iš vis kitaip, nu, bet... Nu, pasirinkau tą kelią, nežinau, kodėl gal kažkas man patarė, gal nežinau, tiesiog pasirinkau tą kelią ir viskas. O kaip išėjau vis argybą, kiekvieną dieną parduotuvėje esi, gali nupirkti, išgerti, bet... Jeigu pareisit, patikrins jau... Tai ne visą laiką jie tikrina, ne visą laiką, bet jo, bet kaip einiš, vat, prie alkoholio daleiskim, ten rinkėsi produktus kokius, ten prekės savo, ir netgi dėmesį, kad netgi buvo taip, kad aš atvažiuoju visą gybą, ir tai pagalvodavau, ašgi buvau parduotuvį, mačiau tą alkoholį, bet netgi nežiūrėjau kainas nieko, kaip ėjau, taip ėjau, ir nu, džiaugsmas buvo viduj, kad tu vis dėlto gali ir be jo. Ir taip gaunasi ir dabar netgi mano motina ir žmona sako, netgi kai buvau paieškoj, buvo ir stresas, buvo tai problemų ten, nu, nevalgiau, nenorėjusi tiesiog neįvalgyti nieko, labai jie bijodavo, kad pradėsiu gerti, bet irgi nebuvo net minčių, kažkodėl tai po to, tik tai kaip jie pasakė man, kaip aš jau buvau čia, kad jie bijodavo to, tada tik tai pagalvojau, jo, galėjau, bet tada tai negalvojau net, tai mane tai... Džiugina, kad, nu, galbūt man pavyks laisvė, nors aš žinau, kad aš dabar išeisiu, iki galo atbūsiu savo bausmę ir išeisiu, man nieks netrukdo išgerti, teisingai, negražins atgal iš pirmo butelio ten, bet aš vis tiek dirbsiu ir toliau dirbsiu su savim, nes aš žinau savo problemą, savo priežastį, tą bandysim negerti, nes nu, anksčiau ar vėliau vis tiek galėsiu atsidurti vėl čia ir gėda prieš vaikus, kad matė mane taip vaiko girta, dabar va laukia ir jie tikrai laukia, ir žmona laukia, kad grįžčiau, pradėsim gyventi, o ne vėl matyti mane girta ir vairuojant mašiną. Nes galėjau kiekvieną dieną ir negrįžti pats, užsimušti ir liktų iš vis be tėvo. O vienintelis likau. Tai manau, man pasiseks. Jeigu nuleisiu rankos, tai abejoju, ar kažkas pavyks, bet toks dalykas alkoholis, kad su juo reikia dirbti visą gyvenimą. Nėra to, kad va, aš viskas jau nebegersiu, to nėra, reikia... Gal ir aplinką reikia keisti draugus, bet sakėt, kad vis tiek su draugais susidėdavo, tai va, jie... Taip, yra būtinas dalykas. Nes kaime turbūt sudėtingiau, ne taip yra. Nu jo, nes netgi... Dabar, kai buvo besargyboj, jau planavom išvažiuoti iš kaimo. Jau Vilnių planavom išvažiuoti, jau netgi kai kurie dokumentai pradėjo žmoną tvarkyti. Ir su draugais irgi, aišku, atsidūriau besargyboj, paėmėjau rankas telefoną. Ir taip toliau, ten Facebookas ir visa kita, ir prasidėjo tie seni draugai. Bet mal, taip sugalvodėjau, taip buvo. Pašnekėjęs su žmona, kaip bus, kaip išeisiu, tai pakeliu ragelį, pasisveikinu, paaiškinu, kad nėra nieko bendro su mums, viskas, jokie draugystės nėra, jokių, viskas. Nu, vieni, kaip kurie ir gerai reagavo, supranta, kai kurie pyko, nu, bet nelabai ten daug kitų draugų. Ir kokie ten draugai, jeigu į pagalbą jie neateina, tik tai... Tai gali jie išgerti kartu. Čia nieko mes neveikim. Iš vis, čia bandžiau pats kažką organizuoti užsiėmimus. Neleidžia. Ten, nes, taip ir nesupratau, ar trūksta pareigūnų, ar kaip ten, nes kažkur tai eit kažką daryti reikia, kad lydėtų pareigūnas. Pravieniškiuose taip nėra. Ten jį pat. O čia reikia, kad lydėtų. Ir prašai tą prašymą, atrodo, nieko tokio neprašai. Neleiskim tą patį biliardą organizuoti turnyrą, nėra pareigūnų, kad nuvestų. Tai vieną kartą, antrą kartą parašiau, supratau, kad čia beviltiška ir viskas. Ne. Tai kaip ta diena atrodo dabar? Jūs atsikeliat ir sėdit savo... Atsikeli, pavalgai, pažiūrėjai televizorį, pavaikščiai kolidorių nesilauką, irgi ne visada gali... Nu, galima išeiti, bet ne tada, kada tu sugalvoji. Ir viskas, nu, baigėsi diena. Stumėt laiką, paprastai tariant, taip? Nu, aš nežinau, aš dar 5 mėnesiai, 5 mėnuo čia,
gal savo režimo to dar nesu ten sugalvojęs, kaip man tą dieną privesti, kaip. Bet aš tai va atsikeliu, pavalgau, iki pietų ten pavaikštai, kolidoriu, pasišneki su vienu, su kitu, paskambini vaikams, lauki vakaro, nes vakaro einu dar vaizdu pakalbėti su vaikais. Jie atvažiuoja iš mokyklos jau, vaizdu dar pakalbėsi, tas laukimas, nu, laiką užtempi, tas laukimas, ir viskas jau kitą dieną jau. Nu ir taip eina dienas, ten pasimatymą lauki, ten motina atvažiuoja, žmona atvažiuoja, vaikai, nu ir viskas. Nes čia biškiai sunku. Žmona likusi viena su vaikais nesiskundžia, kad vat, nu, jūs į ją nuvylėt, arba motina jums neduodat kažkokių tokių pamokų. Bijojau, kad kaltins, bet aš suprantu, kad aš pats kaltas, viską čia nereikia man priminti, bet nieko tokio nebuvo. Tai myli reiškis? Reiškis myli. Nu, 4 metai laukia, tai reiškis myli. Nu, kitos ilgiau laukia. Nu jo, tai irgi myli. Už ką? Už ką myli? Tikrai ne už vairavimą. Bet tai nebandydavo jūsų sudrausminti tuo metu, kada jūs tenais vis tiek kartu gyvendavo, ir jūs ten... Kiekvieną kartą šnekėjom, bandė man išaiškinti, kad blogai darau. Bet vis žadėjau, kad pasikeisiu. Kad jau ne jūsų alkoholis žadėjo? Ne, aš atsikeliu iš ryto, buvo pokalbis, atsikeliu blaivus. O ką neblaivus sakydavot? Nežinau. Neatsimenu. Bet va tokių, va, kaip jūs, va, kurie daug vairuoja, neturėdami teisų ir neblaivus, ir ne vieną kartą, vieną, trečią, ketvirtą, penktą yra ir daugiau. Va, ką norėtumėt tokiems žmonėm pasakyti? Nu, nežinau. Net nežinau. Nu, čia man irgi daug žmonės ir pažįstami bandė man tai įrodyti kažkaip ir smegenis, kad nevairuok. Nieko neklausysi, tu vis tiek darysi tai, ką tau, tu galvoji, kad tai teisingai, nieko nebus, tu atsargus, tu važiuosi, nu, žodžiu, nieko nebus, kol neatsidurs panašiai kaip aš. Pas, jeigu pas supras, tai supras, jeigu ne, tai ne. Nes kiekvienas žmogus, nu, vėlė ką daro, ne tik, kad vairuoja. Tai galvoja, kad čia nieko tokio, čia arba vieną kartą, arba ten dar vieną kartą ir viskas bus gerai. Tas pats ir aš. Vienas teismas, antras teismas, galvoju, jeigu pas mane 3-4 teismai buvo ir nepasodino, tai kodėl gali pasodinti iš penkto? Nes pirmą, antrą kartą aš važiavau su baime į teismą, o jau ten 7-8 jau net nebijojau, jau pripratau, kad mane nepasodins. Važiuoju ir važiuoju. Sakydavo, turbūt kaip ir visi sako, aš nuo širdžiai gailiuosi. Taip, nes iš tikrųjų nu, buvo taip, kad tu gailėsi. Jeigu dėl to, kad... dėl to, kad įkliuvot? Ne, dėl to, kad dėl... pirmą gailėsi, kad pažadėjai teismą, buvogi čia, pažadėjai, kad daugiau čia neatvyksi, bet vėl tu čia. Ir gėda darosi, nu, tikrai gėda, o kodėl tu gailėsi ir tau gėda, kadangi tu teisme tai blaivas esi. Gal būčiau girtas, kitaip jau kalbėčiau. Buvo taip, kad man teismas pagailėjo, bet su tokia sąlyga, jeigu aš užsikodosiu. Aš nuvažiavau, nebuvo ką daryti, nuvažiavau. Padarė man tą procedūrą ir negeriau, 8 mėnesius negeriau. Tai jokių problemų nebuvo. Buvo ir vairuotojas, buvo kam paskambyti, jeigu reikia nuvažiuoti. Nebuvo, alkoholio iš vis nebuvo jokio, aišku. Darbas, nu viskas buvo puiku, bet vieną dieną vėl. 6 mėnesiam buvau užsikadavęs, 8 negeriau, po to vėl. Ir vėl tas pats prasidėjo. Nebandė tada vėl pakartoti? Bandžiau, bet nuvykau į tą vietą ir man pasakė, kad yra uždraustas toks dalykas. Reikia gydytis dabar, taip tiesiog negalim. Kodėl nebandė tada važiuoti gydytis? Nuvažiavau ir gydytis su motina, nuvažiavau, jinai parodė, kur adresas. Aš žinojau adresą, bet nežinojau, kur tai randasi. Jinai parodė, kartu su motina atvažiavau, bet mums pasakė, kad 90 parų reikia gulėti. O 90 parų man gulėti vėlgi šeima namuose, net darbo nebus, nieko. Galvojau, susitvarkysiu pats, bet... Dabar dėl to
4 metus, o ne 90 parų. Jo. Galbūt būtų net išbridęs iš to. Galbūt, jo. Čia mane atvedė alkoholis, čia 100% yra čia. Niekada nebuvau pagautas ten arba iš vis važiavęs blaivas. Nes vienas dalykas, va, atsimenu labai gerai, man žmona primena, buvo šalta lauke, lietus lyjo ir mums reikėjo į parduotuvę nuvažiuoti. Nes parduotuvė nuo jūsų namų 4 km? Taip, taip. Ir paėmėjau vaikišką dviratį, nu toks nedidelis. Ir su to dviračiu nuvažiavau į parduotuvę ir grįžau atgal. Nepagavo tuo metu, nes dviratininkams irgi negali. Ne, tai aš buvau blaivus. Ai, blaivus. Buvo mašina prie namų, bet aš nuvažiavau su dviračiu. Ir nors šalta buvo, laukia viskas, bet aš nuvažiavau su dviračiu, grįžau, tada atvažiavo, tą pačią dieną atvažiavo draugas, išgėrėme laus ir jau ir lietus nusiramino, bet vis tiek antrą kartą jau reikėjo nuvažiuoti dar laus nusipirti, jau ne su dviračiu, jau su mašinu. Tai tik tai alkoholis. Jeigu nebūtų, nu, nekaltinu nieko, nei draugų, nei kaltinu jokių būdų. Jie mane ten neprivertė ten gerti ar važiuoti. Kaltinu tik save ir tą alkoholį, kad negalėjau niekaip susitvarkyti su juo. Bet manau dabar susitvarkysiu, nors bandysiu tikrai. Tikrai gėda prieš, pirmiausia prieš šeimą gėda. Kaip dabar jie rašo man laiškus, atvažinėjo į pasimatymus ir žmona ir vaikai. Tokius žodžius sako, kad myli, laukia, čia reikia kokiam būti žmogu, kad po 4 ar po 5 metų išeini ir vėl tą patį, ir jie vėl matys, kad nu, nusivils manim, o nu, kažkaip čia labai jau būtų per žiaurų. Netoks aš žmogus jau. Jeigu nebūtų palaikymo, būtų daug sunkiau, tikrai. Nežinau, yra aišku žmonių, kurie vieni liko, nu, visokių yra, kuris lieka bausmė, bet aš tai neįsivaizduoju. Jų vietoj, jeigu, daleiskim, jeigu iš vis nėra, tai gal ir nėra, taip ir turi būti. Bet kaip yra ir tu atsidūri čia ir tave palieka tada, tai tikrai labai sunku. Būtų sunku. Labai daug kas duoda laikymas. Net, sakau, laukia to skambučio, vaizdo skambučio, laukia, kad pamatytų veidus. Nes čia tai kiekvieną dieną tą patį ir tą patį. O savo šeimos vaizdus pamatyti per nors ekraną. Na, kai dar atvažiuoja, tai iš vis laimingas. Taip. Manau, jeigu va, pats susitvarkysiu, mąstysiu, galvosiu apie alkoholį, visą laiką dirbsiu. Ir dar šeimą va, kaip ir palaiko iki šiol, palaikys, kaip išeisiu, tai su bendrais jėgais nu, kažkaip. Kažkaip dabar va dirbu tik tai va, vis tiek būna atsikeli, galvoji nervai, tau galvoji apie įstaigą, kad čia nieko neįmanoma. Ir nenorisi jau stengtis nieko, jau pavargai, nu visko, jau tegul rašo tos nuobaudos, uždaro mane į tą kamerą ir viskas. Nes čia, nu iš vis, rankos nusileidžia, viskas. Ir dar tu žinai, kad tau niekur neišėsi, vis tiek niekur tu neišėsi, kam tau stengtis. Bet vėl galvoji apie šeimą ir vėl pakeiti savo nuomonę ir vėl stengiasi. Dabar va galvoju, gal kažkaip kokiu, nežinau kokiu būdu, net dabar nesu sugalvojęs, kaip čia įmanoma, nes kiek žinau, čia iš vis neįmanoma, bet bandysiu kažkaip lengvą grupę gauti. Dėl to, kad bendraus su šeima būtų daug paprasčiau. Ir viskas, man tik tai dėl to ir reikia tos lengvos grupės. Ne, daugiau nieko man nepadės. Tai gal pavyks. Nelabai daug bausmės liko. Metai dar 3 mėnesiai laukiu. Metai 3 bus. Tai patekimas su įkalėjimą, ko gera didžiausia gyvenimo klaida jūsų yra? Jo. Čia ne tai, kad klaida. Čia klaida jau buvo iki to padaryta, bet čia pamoka labai tokia gera pamoka. Tiesiog, kaip ir aš sakiau, čia teismo, kaip prašiau, dėl to kalėjimo. Tik tai, kad per ilgas tas laikas, jeigu būčiau gal be šeimos, o taip, čia labai daug ką prarandu,
pirmus žingsnius, nes vaik paskutinį dukrą gimė ir aš kartu į kalėjimą. Labai buvo sunku. Bet tokį pamoką gavęs jau, manau. Ir čia, nu, mažai tokių žmonių, kurie neužsimastys. Nu, man taip atrodo, nežinau. Gal kitaip galvotų, jeigu atvirai. Bet aš kaip ir pradėjau sakyti, aš nežinau, ką mane laukia už to vartų. Gal aš ir tą pačią dieną grįšiu, gal kažką nuveiksiu. Bet aš tikrai stengsiu, kad taip nebūtų. Negaliu čia sakyti, kad aš tikrai viską pamirštu, viskas bus gerai, aš važiuoju, dirbu, negeriu. To tikrai aš nesakysiu, bet kad bandysiu taip daryti, tai bandysiu. Neišėjęs, nešvesiu, kad aš išėjau su draugais. Tikrai to nebus. Tai vat. Tokia istorija mano. Ačiū.